Šiaip tai nelabai eina taip tiksliai atsiminti, bet prisiminsiu vieną tokią istoriją, kad kai buvom 12 klasėje, pradinių klasių mokytoja, paskutinis skambutis, ten veda pamoką tradiciškai ir išdalina visiems tokius lapelius. Jie tuo metu, kai mes buvom gal 3 klasėje, piešėm, ko norėtumėm būti, tai visi labai smarkiai juokėsi. Nu, nes pasirodo, aš norėjau būti santechniku tuo metu, kažkodėl. Tai. Ir paskui dabar šiais laikais vat, pagalvojau, kodėlgi ne, visai gera profesija, gerai galiu uždirbti. Tai žodžiu, santechniku norėjau būti, nu, bent jau piešinukas, sako, iš 3 klasės. Tai. Dabar esu viešosios įstaigos Atrask Raseiniai direktorius, nu, liaudiškai tai reiktų sakyti turizmo ir verslo informacijos centro direktorius. Ja, taip pat esu Raseinių šaltinio progimnazijos istorijos vyr mokytojas. Turiu keletą pamokų, turiu istorijos pamokas ir turiu neformalų švietimą, tai yra vedu jaunųjų gidų ir žygeivių būrelį. Na ir dar čia tokia naujausia veikla, tai visiškai netikėtai 22 metai man atnešė tai, kad tapau Lietuvos turizmo informacijos centrų, visų Lietuvos turizmo informacijos centrų prezidentu. Tai va tokia pagrindinė mano gyvenimo kryptis pagrindinės. Mokykla ir mokytojas, čia vieša paslaptis, kad papuolė taip, kad man dėstė istoriją toks Jonas Janušas. Ir aš buvau, kaip čia kiti sako, autoriteto auka. Nu, ta karta nu, dabar kvestionuoja mane, autoritetas yra, ar turi būti, ar neturi būti. Nu, tai man jisai buvo ir nu, taip pat nuėjau tuo keliu. Sužavėjo mane istorijas ir aš žinojau, kad būsiu istorijos mokytis. Ten 9-10 klasę aš jau buvau apsisprendęs. Tai pabaigus mokyklą, aišku, įstojau į universitetą, bet kažkaip traukė prie tos mokyklos ir jau pirmam kurse, berods, kai buvo pirma sesija, buvo laisvo laiko ir grįžau mokyklą savanoriauti. Paskui prasidėjo praktikos, mokykla yra keliuose, Vilniuje praktikų buvo ir vienoje gimnazijoje, ir kitoje gimnazijoje. Ir tada galiausiai pabaigiau bakalauro studijas, bet dar dirbau vienam dideliam Vilniaus viešbutį. Kažkaip turizmas įsimaišė, nes tiesiog studijų laikais reikia visiems prisidurti, tai aš pradėjau dirbti viešbutį ten nuo durininko vadinamo, paskui ir ten ir į Palangą važiavau pasidarbuoti administratorium ir galiausiai ten tapau ūkinės dalies vadovu, tai tokia susimaišė mano, reiškia, persimaišė mokytojavimas, turizmas atsirado ir kai pabaigiau bakalaurą, įstojau Vytauto didžiojo universitetą, kaip tik buvau grįžęs po 2016 metų misiją Sibiras tada buvau ir paskambino iš mano mokyklos, sako, reikia pavaduoti mokytoją istorijos direktorę. Mes pažįstėm buvome, žinojo. Nu ir tada aš pagalvojau, aha, įstojau Kauno studijuoti kultūros paveldą ir turizmą, nes man paveldas visai patiko. Nu tai ar Kaune gyventi, nuomotis butą ir kažką tai ieškoti dirbti, ar Raseiniuose dirbti, gyventi pas tėvų ir nuvažiuoti studijas su mašina. Tai kažkaip, žodžiu, grįžau į Raseinius, taip visiškai netikėtai, kaip juokiuosi, vienas lemiamas skambutis padarė savo ir paskui visiškai irgi netikėtai pasimaišė, kad Raseinių muziejuje išėjo viena mergina į vadinamas vaiko auginimo atostogas ir ten atsirado vieta ir pradėjau dirbti, tuomet dar turizmo padalinys toksai buvo. Ir pradėjau dirbti ir mokyklą, ir muziejų, žodžiu. Ir turizmas prisidėjo ir mokykla. Ir tada viskas taip apsivertė, kad į mokyklą grįžo ta mokytoja, kurią aš pavadavau, tada man, bet direktorė norėjo mane išlaikyti, tai man davė nedaug pamokų tiesiog, kad turėčiau, kad stažas eitų, kad nu, palaikyti tą. Ir pasitaikė proga, mane paskyrė laikinai vadovauti turizmo centrui naujam sukurtam. Ir taip galiausiai viskas nusistovėjo, kad aš tapau turizmo centro direktorium ir turiu mokykloje keletą pamokų ir va tą neformalų švietimą. Tai taip pat ir laviruoju tarp tų dalykų. Aišku, į tos tarpus visko yra įsipynę. Buvau ir Romos lituanistiniai mokyklai dirbau, buvau ir Melburno Australijos lituanistiniai mokyklai po 3 mėnesius abidvi. Buvau dar ir prieš pat pandemiją buvau Brazilijoje, Manaus mieste 6 savaitės savanoriavau lušnynuose tokiuose. Tai visko į tą karjerą yra įsipynę, tokių netikėtų inkliuzų. Nu ir vat esu, kas esu.
Turbūt mokykloje tai toks pagrindinis iššūkis vis dėlto rasti būdą prieiti prie šiuolaikinių vaikų. Aš tai tikrai dar neradau to būdą, nežinau, ar kas nors yra radęs, nes visi skirtingai, skirtingos patirtys, kiekvieną dieną viskas nors kitaip įvyksta jau rodos, susipriejai, suradai kažkokį tai kampą ir vėl kažkas išsprūdo ir kaip tų žinių tiem vaikam perteikti, galvoji, tai čia yra kasdienis iššūkis. Kaip sudominti, kaip kiti sako, nu, bet iš kitos pusės ir save tada kitas įkramini, kad ne viskas gyvenime turi būti įdomu ir ne viskas tai, ką mes darom, mums yra įdomu, yra tiesiog kažką reikia daryti, kad reikia daryti, tai taip turbūt ir su to tavo dėstomu dalyku, kažkas įdomiau, kažkas neįdomiau, na, o kitoj veikloje, tai yra tam turizmo sektoriui, tai turbūt tokios visos ateinančios turizmo naujovės dabar visus turizmo specialistus kankina tas popandeminis toks periodas, ką daryti, kad sugrįžti į prieš pandeminį lygį, kaip turi modifikuotis turizmo paslaugos. Mes pradedam kvestionuoti, ar bereikia gyvų gidų, ar atsiranda jau dirbtinis intelektas ir ten, ar ne, audio gidų ir taip toliau, bet kyla tada diskusijas, kad vis tiek nepakeis kompiuterį ir audio gidą gyvo bendravimo. Tai va tokie tie iššūkiai pagrindiniai turbūt. Nežinau, mokyklos, kai kalbu apie mokyklą, tai man atrodo, kad sėkmę galima pamatuoti tik tada, kai jau žmogus užauga po kokių tai 20 metų, nes kai tu dirbi progimnazijoje, tu čia, kaip mes juokiamės, kartais kovoji su paaugliais, tu minkai tą masę minkai, visas tas žiedas tavo minkitas augalas išeina į tai jau tada į gimnaziją ir jis ten dažniausiai sužysta, ten ar savo mokslais, ar ne egzaminais, įstojimais ir tik paskui tu gali apie tą žmogų išgirsti, ten jau jis kažko pasiekė ir taip toliau, tai tikėtina, kad nu, tu ten kažkada prisidėjai prie to, tai va tą savo rezultatą gali pamatyti daug vėliau, bet dirbant pro gimnazijų labai sunku čia ir dabar pamatyti tą rezultatą, nes viskas labai dinamiškai keičiasi, paaugliai nu, yra specifinė auditorija. Kitas tik taip pasijokiam, kad visus mūsų žiedus nusiskina jau gimnazijos mokytojai, jeigu jau padėjai kažką, kokį tai pamatą, o tave jau čia pro gimnazijoje pamiršo ten kažkur, tai kažkada, kur mokėsi vaikai. O toj turizmo sferoje tai yra daug tokių apčiuopiamų dalykų, kuriuos tiesiog galiu pasidžiaugti, kad kažkokį pavyko projektą įgyvendinti, kažką tai pastatyti. Nežinau, vienas mums, man asmeniškai labiausiai patikusių, kad mums ten pavyko Raseiniuose pastatyti Kukutį, Marcelijaus Martinaičio personažo. Tai tokie apčiuopiami dalykai, kuriais labai džiaugiesi, vat gali parodyti. Vat tą padarėm, tai čia yra jau paprasčiau. Dažniausiai tas toks grįžtamasis ryšys man labai patinka, aš nu, tokiu, jaučiu tokį vidinį pasitenkinimą, kai tu nu, jautiesi, vat padaręs kažką gero ir matai, kad nu, visiems tai patinka, ten, nežinau, visi apie tai rašo, susižavėja, ten būna, nežinau, fotografuojasi prie tavo ten to pačio sukurto kukučių ir panašiai. Tas tokios naujovės, kai kažką įneši, tai tas kažkaip labai pakelia tau nuotaiką ir nu, tu supranti, kad nu, visai fainą dalyką padarė. Nes aš visą kažkaip sakau, kad gyvenimą reikia gyventi įdomiai. Tai va tas įdomumas ir yra prisigalvoti kažkokių tai netikėtų keistų idėjų ir jas vat įgyvendinti. Ir kartais mėgstu labai paprovokuoti. Kitas įk sulaukiu palaikymo iš kolegų, kitas įk ne, tikrai kitas įk kokios idėjos. Nu, vat išjudinti biškį reikia kažką, tai tas irgi mane visai veža, kad kitaip padaryti, kažkaip naujai padaryti, išjudinti kažką. Žodžiu, 2016 metais, kai grįžau iš misiją Sibiras, tai vat tada aš jaučiausi kažką gyvenime padaręs. Vat tada toks buvo jausmas, mes ten sutvarkėm, grįžom, bet tai buvo toks bendras visų, mes ten vežiuojom per mokyklas, nu vat tu turi parodyti, ką padaryti, tai buvo toks garbingas darbas, nudirbtas, toks vertas dėmesio ir pats jautėjai tokį moralinį pasitenkinimą ir nebuvo kažkaip apie tai ten gėda pasako, dar kažką, tai čia net kalbos nėra, bet tiesiog vat, nu vat jaučiaus kažką padaręs. Vat po misijos Sibiras buvo toks jausmas. O po visų kitų darbų, kuriuos ten kartais pavyksta nudirbti ar ne, kažkam tai kažką padėti, kažką sukurti, kažką pastatyti, nežinau, išleisti ten metodinę priemonę, dar kažką tokių visokių dalykų yra, nu, bet tai tiesiog kapsi į tavo portfelį, kad tai yra padaryta. Nu, gal dar buvo toks momentas, kai 2020 metais, kai
pandemijos laikas ir parašiau kultūros paveldo departamentui projektą ir gavau finansavimą savo knygai. Aš rašiau magistrą per Raseinių krašto dvarus ir pavyko to magistro pagrindu truputėlį pataisius, kaip sakant, prijungus ištrynus dar, nes kai reikia leisti knygą vėl kitaip, tai išleisti knygą Raseinių krašto dvarai, galima sakyti, turiu ten savo išleistą knygą. Tai irgi toks visai nieko atrodo pasiekimas, bet aš kažkaip to nesureikšminu. Oi, visokių, kad mokytojai, yra keli variantai, jeigu iš mokytojavimo pusės, kad mokytojai nieko neveikia, turi ilgas atostogas, o ką jie veikia, praveda pamokas ten antrą valandą, viskas baigėsi ir jau jie paskui laisvi. Tai čia iš tokių pagrindinių, aišku, yra tų tokių mitų standartinių, kad kai dėstų istoriją, kad ten istorija yra nuobodus, mokslas, kam jinai iš vis reikalinga, tai tokių klausimų, kaip ir pas visų turbūt. Gal turizmo sektoriui tai mažiau, nors būna toksai irgi, gal ne tai, kad mitas, bet visi klausia, kam čia reikia tos turizmo informacijos ir taip toliau, bet kai susiduria su ekskursijom po miestą ir kitur, tai tada kažkaip pasikeičia žmonių. Bet toks pagrindinis, tai turbūt yra vienas susijęs mitas raseiniškiai, kai vedė ekskursijas, mato visi, kad atvažiuoja kažkas iš kitų miestų, taip žiūri, ir Facebook'e susilaukiam komentarų, o ką čia tuose Raseiniuose pamatyti? Tai čia iš tos operos, kaip yra tas posakis, bažnyčia arti, Dievas toli. Tai dauguma Raseinių miesto gyventojai nežino nei pagrindinių istorijų, nei faktų, nei vietų ir panašiai. Ir jie, kai ateina pas manęs į ekskursiją, yra tekę vest pagal užsakymus, gimtadienio progą ir taip toliau, tai visiems būna tokios didelės akys, sako, aš gyvenu Raseiniuose, bet pirmą kartą tiek visko sužinau ir taip toliau. Tai čia pagrindinis mitas, bet tai galioja visai Lietuvai turbūt, bet kuris gidas tą galėtų pasakyti, kai žmonės gyvena kažkur, tai o ką man čia važiuoti? Lygiai taip pat, kaip tas mitas pagrindinis, visi važiuoja į Turkijas, ten dar kažkur, o po Lietuvą pasiimti pažintinės ekskursijas, tai čia niekam neteina į galvą, bet pandemija tai pakeitė. Visiškai, čia jau atsirado visai kitas mąstymas. Žmonės pamatė, kad ir Lietuvoje yra ką lankyti. Yra keletas, esu Šaulių sąjungos narys. Tenka ten prisidėti. Papuola visokių netikėtumų, kai pavyzdžiui, Raseinius buvo atgabenti afganistaniečiai, teko padėti savanoriauti juos mokant truputėlį lietuviškai. Beveik ten gavosi 2 mėnesiai, kol jie oficialiai gavo integraciją. Tada Lietuvos turizmo informacijos centrų asociacija. Prieš tai buvo valdybos narys, dabar prezidentas. Kitos kažkaip organizacijos susiranda mane, kažkas tai kažko prašo ir mokyklos. Tas pati misija Sibiras. Dabar biškiai apstojo, bet aš gan aktyviai keliaudavau ir pasakodavau apie misiją Sibiras, nes mes ir turim tokią savo intenciją, kad keliaujam po mokyklas, pasakojam jaunai kartai. Tai tokių visokių netikėčiausių dalykų. Dabar paskutinis, naujausias, kad šių metų kovo 8, kai bus moters diena, Raseiniuose yra toks organizuojamas didžiulis renginys moterims ir ten bus kviečiamos tik tais moteris, ten jau joms jų laukia toks specialus vakaras ir manęs paprašė paskaityti pranešimą apie žymiausią Raseinių moterį, tai yra Raseinių Magdę. Gerai, tai dabar ir sėdžiu jau antrą savaitę prie tarpukario žurnalų, renku visokius juokelius apie Magdę, istorijas ir panašiai. Aš pasirašau tokiems dalykams, tai tų veiklų yra kurios yra neapibrėžtos narystėmis ar ten dalyvavimu kažkur tiksliai, bet tiesiog atsitinka tos veiklos. Aš patarčiau neskubėti visų pirma ir pabandyti, kaip čia, nesivadovauti tokiais stereotipiniais gyvenimo pasirinkimais, kad ar ne, pabaigi mokyklą, turi stoti universitetą, čia tokios labai tipinės istorijos. Vis dėlto pabandyti kažką pačiam, pabandyti pasavanoriauti, pabandyti padirbti kažkur, pasižiūrėti, kas tau patinka, rinktis tai, kas tau yra prie širdies, o ne tai, kas galbūt atrodo, kad tau bus ar ten finansiškai gerai, ar čia man mama liepia, ar draugai ten stoja, ar kažkokius pasirinkimus. Bandyti surasti tai, kas
tau būtent patinka. Aš ir savo mokiniams sakiau, vat, kai turėjau aštuntokus, kurie jau paskui išėjo į gimnaziją, sakiau, kad nebūtina čia visiems būti universitetų profesoriais. Žinokit, kad reikės kažkam ir griovius kasti, kažkam reikės ir su medžiu dirbti, kažkam reikės ir elektriku būti. Tai tikrai nebūkit, negalvokit visi pagal vieną kurpalių. Paieškokit kažko tai, kas jums tikrai patinka ir jūs veštų gyvenime. Ir kai jau pasirinksit tą vieną kelią, nebijokit jo mesti, jeigu matot, kad tai yra blogai. Nes dažnai mes pasirenkam vieną, nu ir ten per sukastus dantis reikia pabaigti universitetą, ar ne, ir paskui nuklysta visai kitur. Meskit, eikit, ieškokit kažkokio tai naujo kelio ir suraskit tai, kas jums yra įdomu ir patrauklo.